Einu aš. Ei, virtėlė, per liuką išlys. Įvažiuok. Virtėlė. Palauk, aš žinu, filmuosiu visą mašiną. Nu, varykis. Bet kiek tu laukai tu dundis? O kurva! Dar tas? Kiek tu laukai? Kurva! Prisižaisė. Jeigu mašino praleis. Jėdės, kurva, nebėl. Gal pasitraukiam nuo kelio? Dabar jau tikrai jau traukiu. Eik, na, debilai. Vėl kurva kaukų, dūpų, eik. Užkai?